Sveiki. Šiandien atsakysiu Sandros klausimą, kur kreiptis dėl nesumokėto darbo užmokesčio darbdavio bankroto atveju. Iškėlus įmonei bankroto bylą, teismas paskiria bankroto administratorių, kuriam visi įmonės kreditoriai turi teisę pareikšti savo kreditorinius reikalavimus. Tarp įmonės kreditorių taip pat yra ir įmonės darbuotojai, kurie turi teisę reikšti savo kreditorinius reikalavimus nesumokėto darbo užmokesčio atveju. Taigi, kreiptis darbdavio bankroto atveju darbuotojams reikia į bankroto administratorių. Būtinai reikėtų nurodyti jam savo banko sąskaitos numerį, kurią turėtų būti išmokamos visos piniginės lėšos ir daugiau jums niekom rūpintis nereikia. Viskuo rūpinasi įmonės bankroto administratorius. Svarbu pasakyti tai, kad darbuotojų kreditoriniai reikalavimai darbdavio bankroto atveju yra tenkinami pirmąją eilę. Ir tik visiškai atsiskaičius su darbuotojais gali būti tenkinami visų kitų kreditorių reikalavimai. Jeigu bankrutuojanti įmonė neturi pakankamai nuosavų lėšų atsiskaityti su darbuotojais, tuomet su darbuotojais turėtų būti atsiskaitoma iš garantinio fondo lėšų, kurias administruoja sodra. Tačiau jums kreiptis niekur nereikia. Paraišką sodrai, taip pat visus reikalingus dokumentus sodrai teikia bankroto administratorius. O sodra, išnagrinėjusi bankroto administratoriaus paraišką, perveda pinigus bankroto administratoriui, o administratorius jau atsiskaito su visais įmonės darbuotojais. Taip pat paminėsiu tai, kad darbdavio bankroto atveju jums turėtų būti išmokama ne tik darbo užmokesčio įsiskolinimas, tačiau ir kompensacija už nepanaudotas atostogas. Taip pat jums priklausanti išeitinė išmoka. Darbdavio bankroto atveju atleidžiamiems darbuotojams turi būti išmokama dviejų jų vidutinių darbo užmokesčio dydžio išeitinė kompensacija, o darbo santykiams trunkant trumpiau nei vienerius metus, darbuotojams turėtų būti išmokama pusės jų vidutinio darbo užmokesčio dydžio kompensacija.